Žaidimų balsas kartu su visada gerą kainą siūlančiais GameCar.lt pristato. Assassin's Creed 4 žaidimas vyksta piratų aukso laikais. Jūs nukeliausite į 18 amžiaus pradžią Karibų jūros regioną. Pagrindinis veikėjas – piratas Edvardas Kenvėjus, kuris taipogi yra ir Tamplieriaus, Haidamano Kenvėjaus tėvas bei Konoro Kenvėjaus senelis, kuriuos mes sutikome ankstesnėse serijos dalyse. Žaidimo istorija šį kartą jūs pakvies daugiau laiko praleisti į vandenyje, nes beveik pusė misijų vyksta jame. Pagrindinis vaidmuo projekte atiduotas anglams, ispanams ir prancūzams. Šios šalys kovos tarpusavėje, o jūs kovosite prieš jas. Pats Edvardas nėra tikro jūrų plėšiko kraujo, nes jo tėvai nebuvo piratai, o gana kilmingi žmonės. Kodėl pagrindinis herojus tapo piratu, sužinosite žaisdami. Dabartyje jūs sugrįšite į Abstergo korporaciją. Ten jūs būsite slaptas agentas, kuris įsilaužinės į kompiuterių sistemas. Spręsite įvairiausius galvosūkius, kurie jums atskleis vis daugiau mislingos korporacijos paslapčių. Vykdydami misijas, aplankysite tokius egzotinius ir kerinčius miestus kaip Kuba, Nassau ar Kingstonas. Šios žaidimo dalies veiksmas vyksta Assassin's Creed 3 priešistorėje. Ankstesnėse dalyse kovos jūs vedžiojo po viduramžius ir Amerikos revoliucijos laikus. Ieškodami savo protėvių prisiminimų, kurie galėjo išgelbėti mūsų žydrąją planetą, apsilankėte Italijoje, Vatikane, Bostone ir kitose didingose miestuose. Kovų baigtis buvo neaiškios, todėl dabar pateksite čia į amžių, kuriame karaliauja piratai. Kovoje meistriškumo ir įgūdžių Edvardui netrūksta. Jis puikiai įvaldęs paslėptą durklą ir susirėmimuose juda nepriekaištingai. Patikėti laivo vairą Edvardui tikriausiai geriausias sprendimas šiame žaidime, nes visose pasaulio vandenyse jam nėra lygių. Žaidimo metu taipogi tobulinsite veikėjo ginklų bei jo paties savybės. Tiesiog nueisite prie artimiausio prekybos taško ir įsigysite norimas prekes ar sugebėjimus. Galėsite nusipirkti papildomų ginklų, kardų, apsaugų ir daugelį kitų išlikimui reikalingų daiktų. Žinoma, daugelį jų gausite, kitaip sakant, atsirakinsite žaisdami pagrindinę istoriją. Šį kartą tobulinsime ir antrąjį veikėją, jūsų ištikimą draugą, laivą vardu Kuosa. Žaisdami jį papildysite patrankomis, pavojingais harpūnais ir kita amunicija. Dėka atnaujintos žaidimo mechanikos, kardo ištraukimas, ginklo užtaisimas atrodys daug natūraliau. Kovose į pagalbą galėsite pasitelkti viską, kas pakliuvo po ranką ar koją. Susirėmimuose pavykus nuginkluoti priešą, jų ginklus galėsite panaudoti kaip savo. Priešai taip pat patobulėjo. Jie taktiškai protingesni tiek sausumoje, tiek vandenyje ir nebus tokie besmegeniai, kurie puola tiesiai ant jūsų kardo ašmenų. Mokės meistriškai valdyti savo laivus, todėl kovos bus įtemptos. Šioje dalyje rasite patobulintą medžioklės sistemą, kurios dėka gaudysite net banginius, ryklius ar rajas. Be didelių gyvūnų sutiksite ir mažesnius, kaip krabai ar žuvėdros, o medžiodami, žinoma, uždirbsite pinigų. Black Flag projekte tyrinėsite ne tik išorinį pasaulį ir gamtą, bet pasidžiaugsite ir nuostabių povandeninio pasaulio grožių. Gelmėse tyrinėjant nuskendusius laivus ir ieškant lobių, būkite atsargus, nes visur pilna pavojų ir labai lengvai galite tapti kokio ryklio pietumis. Įvairių burlaivių nuolaužų rasite ne tik po vandeniu, bet ir įvairiose salelėse, kurių šiame žaidimo pasaulyje virš 50. Aptikti salelės nebus labai paprasta, nes jos niekur nepažymėtos. Šiuose mažose žemės lopinėliuose rasite tiek patį lobį, tiek nuorodų, kaip į kitų turtų nusigauti, o turimi žemėlapiai jūs nuves į visas žydrosios Karibų jūros pusės. Kalbant apie Edvardą Kenvėjų, pažymėtina, kad pagrindinis veikėjas jums parodys tikrą piratų gyvenimą, tiek šviesesės, tiek tamsesės jo pusės. Jis, kaip ir dera piratui, mielai mėgaujasi gaiviu jūros oru ar statinė Romo. Kalbant apie Romą, tai jis yra pagrindinis uždarbio šaltinis. Užgrobus laivą, pasisavini Romą ir tai, ko neišgeri, parduodi. Tokia bus pagrindinė prekybos bei mainų sistema. Be svaigalų žaidime pardavinėsite daugumą daiktų, kuriuos rasite šiame jūrų pasaulyje, nes kiekvienas daiktas turi savo kainą. Pirkliai iš jūsų pirks viską, nuo paprastos laivo nuolaužos iki vertingų slaptų popierių. Pinigų užsidirbsite ne tik kažko ieškodami, bet pralopti pavyks ir apiplėšiant eilinius žmones ar kareivius, kasant lobį, medžiojant bei užpuolant kitus laivus.
Vandenyje plėšikausite pasinaudodami savo ištikimą kuosą, arba tyliai ir ramiai prisirsite mažą medinę valtimį prie užgrobti ketinamo laivo, bei auką bandysite užklupti nepastebėti. Ne visuomet jūs būsite jūrų mūšio pradininkas, lygiai taip pat gali užpulti ir jūs. Visada teisingai įvertinkite savo jėgas, nes jeigu priešininkai bus galingesni, galite patirti skaudų ir gėdingą pralaimėjimą. Tad kartais gal geriau tiesiog pabėgti iš nepatogiai susiklosčiusios situacijos. Su laimikiu galėsite elgtis kaip tik norėsite, jį parduoti, nusiųsti į dugną, ar tiesiog pasiimti reikalingas medžiagas ir susiremontuoti savo burlaivį. Atnaujinti galėsite ir laivo įgulą, jos dažniausiai ieškosite smuklėse. Taip pat po sėkmingai pasibaigusio mūšio galėsite užverbuoti sunaikinto laivo karius ar su savimi pasiimti išlaisvintus kalinius. Žaidimo pasaulyje taip pat puikiai atvaizduota ir klimato kaita. Tik norintis pamatyti sniegą nusivils, nes Karibuose dar niekada nesnigo, bet šį trūkumą kompensuos kūrėjų perteiktos oro sąlygos, kaip lietus bei vėjas. Jūrose bus daug grėsmingų audrų, ir jeigu būsite neįgudę valdyti savo laivo, labai greitai jo neteksite. Kartais audros jums gali ir padėti. Tarkime, į audros centrą gudrumu nukreipsite priešiškai nusiteikusius laivus, ar joje pasislėpsite patys. Be to, kaip ir ankstesnėse dalyse, turėsite galimybę užkariauti priešų fortus. Tik šį kartą atsirado papildoma galimybė pasinaudoti jūsų kuosą ir jos galingomis patrankomis. Deja, priešų tvirtovės taipogi bus apsiginklavusios toliašaudžiais pabūklais, bei turės gerai treniruotų kareivių. Pats žaidimas iš naujo dviračio neišradinės, tiesiog atnaujins tai, kas buvo geriausia. Sugrįš ir užsakytos žmogžudystės. Paprasti žmonės bei kareiviai tapo protingesni. Civilių daugiausiai sutiksite uoste, kur bus pagrindinė prekybos ir pramogų vieta. Ten rasite ir naktinės plaštakės ir plėšikus. Žaidimo teritorijos plotas išplėstas dvigubai. Atsinaujino pastatų tekstūros, jie tapo daug panašesni į tikrus statinius. Matysite net pačius mažiausius namų įtrūkimus ar statybų broką. Pastatai grius nuo patrankų šūvių ar įspūdingų parako sprogimų. Galėsite tiesiog išsprogdinti skylę sienoje ir taip patekti į jums reikalingos patalpos vidų. Žaidimo pasaulyje sutiksite ir ankstesnių kultūrų statinių, kaip paslaptingos majų šventyklų liekanos. Pamatysite ne tik gražius miestus, bet ir gūdžias džiungles bei negyvas dykines. Šį kartą vietos tyrinėjimams bus tikrai daug. Keliaujant po Karibų pasaulį, jūsų keliai susikirs ir su tikromis to laikmečio asmenybėmis bei legendiniais piratais, kaip Juodabarzdis, Benas Hornigoldas ir kiti. Kūrėjai mums pateiks atsinaujinusi įspūdingą daugelio žaidėjų režimą. Jis tapo labiau įtraukiantis nuo kovos pradžios iki jos pabaigos. Atsiras naujų neįprastų veikėjų, tarp kurių bus deiviško grožio piratės. Gaila, bet daugelio žaidėjų režime kovoti su laivais negalėsite. Šio režimo žemėlapiai tapo platesni ir įvairesni. Kovosite pavojingose džiunglėse ir įspūdingose uostuose, kurių aplinka mums arba padės, arba trukdys. Todėl nuobodžiauti daugelio žaidėjų režimas tikrai neleis. Argi nesate svajoję, kada pabūti tikru piratu? Išgyventi visus tuos nuotykius ir keliones jūrose bei ieškoti lobių, tikriausiai dauguma atsakys taip. Tad pirato gyvenimą pradėsime spalio 29 dieną. Skelbėme naują konkursą, kurio metu galėsite laimėti Assassin's Creed 4 Black Flag PC versijos žaidimą. Prizą įsteigė didžiausias skaitmeninių žaidimų parduotuvė Lietuvoje buypcgame.eu arba kitaip pirkpcžaidimą.lt. Norint laimėti šį piratų žaidimą, jums reikės tapti žaidimų balso ir pirkpcžaidimą.lt draugų Facebook'e, susirasti šį pristatymą ant jų ir ant mūsų sienų, paspausti patinka ir dalintis. Nugalėtoją skelbsime mūsų Facebook paskyrose lapkričio 8 dieną. Sėkmės dalyvaujantiems!